Šiandien Vilniaus geležinis vilkas žaidžia su lygos debiutantais Kauno Baltų Ainio Klaipėdos ledo ritulininkais. Hockey Banks rungtynė su Kaunas Kokis. Ritulys neplečia zonos, dabar jau vilniečiai su juo. Pasikeičia klaidomis ir vieni ir kiti ir vilkai skuba į ataką. Pavojinga taka, metimas į vartus, dar vienas smūgis ir vienas nulis pirmauja Kauno Baltų Ainių Klaipėdos komanda. Niekas nesuspėjo prie rytulio ir pirmasis tai padarė Romanas Šalajevas. Gaidauskas, smūgis į vartus, Gaidauskas smūgioja, kas pirmasis prie rytulio. Manas bando takuoti varžovus. Ir čia kolektyvinių pastangų dėka buvo beveik perėmė rytulį. Su komandos norėjai, tą jie dabar padaro jau iš tikro. Sielinas susimuoja smūgiuoti, nebuvo kaip. Žaidėjas dabar su solelio. Nebloga ataka, smūgis. Ir čia intuityviai atimė rytelį jau dar vienas smūgis. Na, čia jau savotiška. Sielinas dabar taip pat arčių vartų. Bando užstoti matomumo vartininkui. Čia rytulys ir pavyksta vilniečiams išlyginti. Lygų rezultatas 1-1. Na, suprantama, kad neįmanoma taip apsiginti, kai tiek daug progų ir daug kartų žaidi. Vežių ekipo žaidėjai, Vėželis atlieka tikslų perdavimą, bet čia tokia suirutė ir su pavyko perimti iniciatyvą, nes akivaizdžiai jie yra geresni, bet klubuoja progų realizaciją ir be to puikiai žaidžia vartininkas, kuris gelbė savo komandą ir dabar jis neišgelbėja. Ir dabar jis neišgelbėja, besibaigiant kėliniui. Aikštės šeimininkai muša įvartį vėl. Vienas prieš vieną buvo paliktas sušaudyti, tiesiog Lukas Jekšys ir čia jokių priekaištų vartininkui žerti nereikėtų, nes tiesiog Vėželis bandamas išvesti smūgį, o čia ir Žitkovas. Geras perdavimas. O čia jau labai rimta proga, vartininkas buvo suklaidintas, bet nepavyko pasižymėti. Žitkovas. Daug perdavimų. Metimas į vartus, kur rytulys, ten kova prie vartų ir mačio arbitras stabdo rungtynes. Vienu lietimu, Žitkovo neblogas perdavimas, čia smūgis ir vėl. Labai sunku vienam prasibrauti. Perimtis rytulys, kokia klaida, gali brangiai kainuoti. Ir pirmąją pergalę šiame čempionate iškovoja Vilniaus geležinis vilkas, rezultatų 2-1, įveikdamas jungtinę Kauno Baltų Ainių Klaipėdos komandą.